patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Labą dieną. Labą. Sveiki visi. Vaidas Saldžiūnas, karo kambaryje. Labai labai įdėmiai klausom. Tikriausiai viskas bus Ukrainai paskirta. Mhm. Vienai per kitaip. Kaip ir prognozuota, problemas, aišku, dabar yra su personalu. Praėjusį kartą, kai kalbėjau, sakau, ten buvo tų optimistinių žinių. Iš Konrado, su kurio vėlgi šiek tiek problematiška, nes žmogus keliauja pirmin atgal, tai mes vis dar šitą kabinam laiką, vis dar su juo. Čia muzika. Derinam, jo. Bet, nu, čia tas atvejis yra, kai prieš tai, kai bus geriau, bus blogiau pirmiausiai. Tai dabar yra blogiau, nes nu, tai nespėjai, aišku, taip užpildyti personalą. Padėtis yra geresnė ten, kur juos ruošia galbūt. Bet žmonės pirmiausiai naujus dalinius, naujus formuojamus dalinius siunčiami. Ten ir galima svarstyti, kaip čia, kur čia logika, ar čia geriau būtų į esamus dalinius siūsti, turint omeny, kad sami daliniai kraujuoja, smarkiai kraujuoja ir tos problemos su personalu pasireiškia nu, objektyviai tuose fronto ruožuose, tarminiuose punktuose, kur tiesiog pritrūksta žmonių, kurie galėtų stabdyti tas mėsines atakas rusų. Nežinau, kiek iš to galima daryti dėlių išvadų, kad buvo, pavyzdžiui, vienas susišaudimas tarp ukrainiečių, ar tam buvo iš tikrųjų kaliniai tie, kurie, nu, kurie paleisti iš kalėjimo su sąlyga, kad jie galės tarnauti. Tai problemos natūralios, kaip ir tu gali paleistas iš kalėjimo su tą sąlygą sakyti, kad jo, čia dabar kausis už Ukrainą ir visą kitą, atvyks į frontą ir tada pasireiškia senos panetkės ir žiūrint, kas tu buvai, ką padarėjai, kokie nusikaltimai vykdėjai ir gali visko būti. Su drausme problemos akivaizdžios gali būti. Ir čia yra ta kita medalio pusė, bet aš nežinau, ar čia masinis reiškinys ar ne. Mačiau tik tai, kad vienas bent jau reiškinys buvo skundai kai kurių ukrainiečių, kad vat, būtent tie iš kalėjimų paleisti. Nu, tai, nu, tai čia rusų pusėje buvo, kai Wagneris tapo Zekų tiesiog mėsos mašina. Zekų gvardija mėsos mašina. Zekų gvardija, kuri vat, Bachmutą perėjo ir didžioji dalis tenais ir liko Bachmutę lavonais. Tai apsivalė Rusija nuo kalinių problemos, iš esmės išsprendė, bent jau iš dalies. Tai nežinau, kiek čia Ukrainoje tai yra masinis reiškinys, bet kuriuo atveju problemos su personalu buvo ir yra žinomos ir jos pasireiškia tuo, kad tu negali fronte atlaikyti visų šitų puolimų per visą liniją, kur eina nuo, nu, tai aišku, ten šiaurė, kur Charkovas ir ties vis dar ten kapojasi, bet tada visos tos linijos, kur pastaruoju metu yra daug prasiveržimų. Po nedaug, tam po kilometrą, po kelis kilometrus, bet vėl rusai eina į priekį. Naudoja viską, ką gali, visą jėgą metą tam, kad būtų, vėlgi, klasikinė teorija turėtų būti tokia, kad tam, kad būtų sukurtas kažkoks tai proveržis, subirėtų vadinamasis frontas. Tai frontas savaime subirėti gali tik tai tuo metu, jeigu tu pralauži vieną liniją, už jos nieko nėra, nėra visą liniją, tai linija nėra tiesiog statinė kažkokia linija, bet yra treminiai punktai. Ir tu pralauži treminius punktus vienus pradžioj, tada už jų esančius, ir tada kokį nors dar stipresnį, tvirtesnį treminį punktą, už jo jau nieko nėra. Nėra nieko paruošti, tada jau tada gali birėti frontas, nes tada tu gali išnaudoti, išeiti flangą teoriškai taip. Praktiškai iš tam kare, ypač dabartiniam jo etape, tą manevrą atlikti abiejom pusėm, aišku, labai yra sudėtinga, tiek, nu, perėsim tam prie to, tiek dėl dronų, aišku, bet ir dėl gebėjimų pačių karininkų įvykdyti tokias operacijas. Su kartu naudojant viską ir artileriją, ir aviaciją, šarvuotą techniką, žvalgybą, elektroninės kovos priemonės, viską koncerto metu naudojant taip, kad įvyktų tas proveržis. Tai ar šitas dabar vyksta, ar čia tiesiog vyksta pasigraužimas taip, kad būtų išvarginti tie daliniai. Viena teorija yra, kad būtų išvarginti ukrainiečių daliniai tiek patys kovingiausi, kad jie neturėtų galimybės rotuotis normaliai. Jeigu tu naujus žmonės meti į naujus dalinius, seni daliniai kenčia, tai tu juos dar labiau išvargini. Dar daugiau spaudimo duodi ir antra vertus tu duodi mažiausiai, netgi efektyviems daliniams dar duodi dar daugiau spaudimo, kad jie galiausiai palūžtų. Tai, ką ukrainiečiai darė rusams, kaip jie pralaužė 22 metais frontą,
Charkivo, kai būtent per silpniausius rusų dalinius, kaip per peilį pervažiavo, tada visas frontas ten jau subirėjo. Aišku, rusai, kaip peiliu, tu turi. Kaip peiliu, jo, subirėjo tasai frontas tenais, bet dabar viskas, jeigu pasižiūrėsi žemėlapį, eina atgalios į tas atgalinės pozicijas, tai yra link to paties Iziumo, Kupensko kryptis, Limanas, ta pati Balaklyje, kuri buvo išvaduota vienas pirmųjų miestelių, kuris buvo išvaduotas 22 metų. Tai iki ten, aišku, dar nedaėjo, dar toli jiems kito, ir yra tie absurdiški skaičiavimai, jeigu jie eis taip, kaip jie eina dabar, tai jie pasieks tam per tiek ir tiek dešimtmečių su tiek ir tiek milijonų. Tai visiškai nereiškia to, kad va taip ir bus, nes jeigu tu pralauži liniją, frontas subyra ir nebėra gynybos linijų, nebėra atraminių taškų, nebėra efektyvaus personalo, nebėra kovingų dalinių, kurie gebėtų gesinti gaisrus, tai tu tada gali pasiekti daug greičiau su mažesniais nuostoliais. Ir šita taktika, nu, viena iš tų teorijų yra, kad tai yra kaip rusai darė su gruzinais oficialita operacija, kaip vadinasi 2008 metais, prinuždienė kmyrų. Nu, tai dabar prinuždienė ne Kmyro, o prinuždienė, iš esmės, link paliaubų reikia priversti. Išveskim kai kuriems, kas nemokavo. Taip, priversinės paliaubas iš esmės sukurti. Ten buvo priversinai taika sudaryti ir tai buvo ta, vėlgi, paliaubas pirmiausiai buvo taika, galima vadinti taika, vis tiek tam buvo tam punktų planas. Skrido tam metu ir Adamkus, ir Sarkozy skrido. Ir galiausiai rusai iš dalies Gruzijos atsitraukė, dalyje okupavo teritorijas, Abchaziją konkrečiai Pietų Osetiją, ir tenais liko iki šiol. Ir tas būdas, siekiant sunaikinti, silpninti pajėgas, Ukrainos pajėgas taip, kad jos nebebūtų kovingos, kad nesugebėtų vykdyti kažkokių tai tolimesnių pačios operacijų, tiek gynybinių, tiek labiau puolamųjų. Iš esmės sukuria pato situaciją, kuri Rusijai gali būti naudinga, siekiant ją atgauti jėgas, tai, ką mes sakome per tą artimiausią keliarių metų laikotarpį. Tai jeigu tai iš tikrųjų yra politinis toksai uždavinys Kremliui iškeltas ir armijai pastatytas ir armija vykdo tai, ir visi daliniai tai daro, nepaisant visų nuostolių, bando šitą dalyką šitą sumanymą įgyvendinti tam, kad būtų priverstinai sudarytos paliaubos. Ir tam yra pakankamai daug netgi ir priežasčių, ir patvirtinančių veiksnių. Vienas iš tų veiksnių yra gal netgi ne pačios Rusijos retorika, nes kai jinai keičiasi, tai jinai visiškai nieko nereiškia, jinai sako, mes čia nieko nenorime, mes norim išlaisvinti Donbasą ir mums to užtenka, tai yra ta pati Hitlerio retorika, arba mes eisime iki galo, sunaikinsime visą Ukrainą, išvaduosime nuo fašizmo ir panašiai, tai yra ta pati imperinė politika, kuri buvo nuo pradžios, tikėtina toks yra galutinis tikslas, visa tai yra nesvarbu, svarbiausia yra, kur dabartiniame etape, ką jie nori pasiekti. Tai viena iš teorijų, kad rusų sumanymas šitų priverstinių paliaubų, kad ir ką dabar bešnekėtų, iš esmės sukurti Čečienijos situaciją 26 metų. 26 metai viena vertus tai yra paradoksalu, nes rusams tai turėtų būti gėdingas istorijos puslapis, nes 24 metais jie pradeda pirmą Čečienijos kampaniją. Per vargus galiausiai užima Grozną sugriovę, bet ten labai didelių nuostolių patiria. Visas pasaulis mato, kad buvusi sovietinė armija, tapusi Rusijos armija, yra molinis kareivėlis ir jisai griūva ir jisai nesugeba veikti Čečienų. Galiausiai sugeba sukurti patą situaciją tokią, kad taip jie praranda Grozną 26 metais, rusai praranda Čečieną, jie užima jį. Galiausiai pasirašome tie Chasavjurto susitarimai, pagal kuriuos Čečienija na, jinai nėra nepriklausoma, bet jinai yra paliekama iš esmės savivaldai tų pačių, kas priešinosi prieš Rusiją. Mhm. Kaip ir teoriškai federalinis subjektas, bet realiai nelabai. Ir ar tai yra pergalė, žiūrint tų dienų pozicijų atrodytų kaip taip, tai yra Čečienų pergalė, nes jie atsispyrė, neišlaikė, atsiėmė Grozną ir jie valdo patį šalį, bet šalis yra sugriauta. Tada jau praranda realią valdžią, realią padėtį tuometinę valdžią, įsigali karo vadukai, radikalai, nuo Čečienijos bet kokia iki tol buvusi net ir moralinė parama praktiškai nusisuka.
ten galbūt Lietuvoje dar kai kur esama tų apraiškų, kur čia mes remkime čečėnų liaudį, nes mes patys tai patyrėme, mes puikiai žinome, ką tai reiškia, turėtumėm ir pavadinti Dudajevo aikštę vieną iš aikščių netoli Rusijos ambasados, viskas su tuo. Kaip ir atrodytų gerai, bet iš tikrųjų Čečėnė nebetenka jokio, tiksliau, netenka visiškai, nebeturi jokio tarptautinio palaikymo. Tai yra kriminalo per brūkšnelį teroristų valdoma šalis su formalia valdžia, kuri bando kažką tai dar taisyti, išlaikyti, bet nieko praktiškai nebevaldo Maschadovas. Ir aišku, tada žinome, kas nutinka 98-90 metais. Rusija pasinaudoja, tikėtina, Putino režimas atėjęs į valdžią, surengė tos sprogdinimus, sukūrė pretekstą antrai kampanijai. Čia patiksinkime, kas nežinau, daugiau būčių sprogdinimai į Rusijos miestuose, taip, kaltinant Čečėnus. Kaltinant Čečėnus, kuriuos surengė 90% matyt ar daugiau Rusijos FSB, valdoma tuo metu paties Putino. Paskui Putinas tampa premjeru, iš premjero tampa prezidentu. Ir pradeda tą antrą Čečėnės kampaniją, kuri irgi iš pradžių kreivai šleivai vyksta, bet galiausiai baigėsi Rusijos pergalę, pastatomas Kadyrovo režimas ir Čečėnė tampa tuo, kuo yra dabar. Diktatūrinė pseudo valstybėlė Rusijos federacijos sudėtyje, kuri iš dalies paklūsta Rusijai, iš dalies valdo ne tik tai Čečėnė, bet ir, nu, galima sakyti, kai kurias bent jau Maskvos gatves. Tai šitas Čečėnės variantas, jeigu jisai bandoma primesti jį Ukrainai, va čia link to yra visi tie pareiškimai iš Rusijos pusės einantis ir iš Putino, iš Lavrovo visų kitų, kad mes čia pasirengę ilgą karą kariauti. Ilgas karas, suprask, mes galime padaryti dabar pauzę, kaip ir Čečėnį padarėm pauzę, tada tai buvo gėdinga. Dabar mes išvartysime kaip tik tai nori, kad tai mūsų pergalė, kad čia reikalinga taika, apsikeis be laisvės, ką tik tai nori, bet galiausiai iš esmės pradėsime naują etapą, kadangi jeigu tu sustabdai karą, tai tada ir parama vakaruose labai tikėtina gali susviruoti. Taigi nevyksta jokio karo. Ką sako žmonės Amerikoje per šitą rinkimų kampaniją? Kada karas prasidėjo? 22 metais prasidėjo karas. O kada, kas prasidėjo 14 metais? Tai nebuvo jokio karo. Visi pamiršta tai. Yeah. Mes čia mėgstam kartot, kad 14 metais iš kur prasidėjo, tęsiasi karas. Per tuos 8 metus 11 000 ukrainiečių žuvo, o kas iš to? Jisai buvo praktiškai nematomas, labai nedaug kam įdomus, ypač paskutiniais metais iki, nu, kai jau aktualizavosi viskas iš naujo. Iki 21 metų praktiškai pavasario. Ir Ukraina, aišku, tokia situacija yra labai nepalanki, ypač jeigu tai dar siejam su ją prezidento rinkimais, jeigu nutinka pats blogiausias scenarijus, pagal kurį taip amerikiečiai nutraukia paramą ir su tom paliaubų sąlygom verčia Kijevą pasirašyti ir tada nevykdo, tarkime, savo pažadų, vykdo kreivai šleivai, arba tie pažadai yra nepakankami norint užtikrinti Ukrainos stabilumą, saugumą, palaikiant tiek jos karinės pajėgas, tiek ekonomiką ir viduje ukrainiečiai pradeda pjautis tarpusavyje, nu ir tada tai yra puikiai terpė naujai Rusijos invazijai, kai, pavyzdžiui, pasaulio dėmesys vėlgi nukrypsta kur nors pietryčių Aziją. Tai čia pats blogiausias variantas. Ir tada jau mes kalbam ne tik tai apie vat, Iziumą, Kupianską, Limaną, Pokrovską, Bilį Horivką, kur dabar vat, bando rusai prasiveršti labai sudėtinga, bet mes tada jau kalbam apie tai, kad jau eina į kitą Dniepro pusę ir ten viskas griūna. Iki to dar labai toli ir aišku, ukrainiečiai to nenori, bet klausimas, ko ukrainiečiai nori. Ir čia dabar labai daug prasidėjo žaidimo, signalizavimo, labai keisto, kas mūsų akimis turėtų keistai atrodyti. Zelenskis kalba apie tai, kad iki metų pabaigos bus tvirtos paliaubos, kad to konferencijoje taikos turėtų dalyvauti Rusija. Ir mes nebūtinai atsikariausim visas teritorijas, bet yra kitų būdų, yra diplomatinių būdų. Jeigu tu atsuktum laiką atgal metus, ar pusę metų, ar 2 metus, tai yra neįsivaizduojama, kaip tu gali, taip būdamas prezidentu, taip kalbėti, kad tu išduodi visus tuos, kurie liko kitoje fronto pusėje. Tu užduodi visas tas aukas, kurios yra sudėtos, kur visą tai, ką patyrė ukrainiečiai. Tu tiesiog uždegi parako statinę viduje sprogti. Tada atsiranda ne tik tai, kas buvo vat, po 14-15 metų, net ne viena Nadia Savčenko atsiranda, bet daug tokių, kurie nepatenkinti, kurie gali kalbėti apie išdavystą, dūrį, nugarą ir panašiai.
Tai atrodytų visiškai nelogiška. Klausimas, kiek tai yra iš tikrųjų žaidimas, kiek tai yra, kas po to iš tikrųjų yra, kokia yra mėsa, kokios yra derybų sąlygos, kas bus ant stalo. Nes su rusais derėtis puikiai suprantama, kad yra šiuo metu beviltiška, turint omeny, kad jie nieko nesilaiko, nesilaikys susitarimo, vadinasi, turi būti kažkoks tai power brokeris, kuris užtvirtintų ir palaikytų tai, ar tai yra vėlgi tas pats geresnis Korėjos variantas, kur sukuriam demilitarizuotą zoną ir įvedam kažkokius tai taikdarius, ar tai yra kitas variantas, yra kažkas tai geriau negu Minsko susitarimai. Visa tai, net jeigu dabar atrodo siaubingai ir nepasiekiamai, visa tai gali būti svarstoma, ypač turint omeny, kad užsienio reikalų ministras Kuleba nuvyko į Kiniją, pasišnekė, aišku, tenai kiek Kinija yra patikima šiuo klausimu, labai didelis klausimas ir kuniečiai ir visi kiti puikiai tai supranta. Turint omeny, kad net ir jų pokalbis, kuris turėtų būti neviešas, nu, kur talking pointus savo tai vat, perskito vieni kitiem prie stalo, vieni prieš kitą pusę, tai jisai nuteka į viešumą, kas neturėtų būti taip. Iš kinų pusės, aišku. Ir kiek iš tikrųjų Kinija yra realus žaidėjas šitame, kiek bando atrodyti sudaryti sąlygas, nes Kinija dabar pastaruoju metu visame pasaulyje stengiasi įvairiems tarpininkauti procesams, taip kaip darė didžiosios valstybės 19 amžiaus pabaigoje 20 amžiaus pradžioje didžiosios vakarų valstybės. Britanija, Prancūzija, Vokietija, Jungtinės valstijos galų galia tos pačios, kur buvo neutralios vadinamos, ir būtent Jungtinės valstijos tarpininkavo Rusijos, Japonijos karo atveju, tai Kinija bandyti gali laisvai žaisti šitą žaidimą, tarpininkauti, savo siekiant vienokios ar kitokios naudos. Turint omeny jų ryšių su Rusija, aišku, visos tos baimės ir nuoskaudos ir ukrainiečių ir visų kitų suprantamos, bet ukrainiečiai vėlgi lygiai taip pat gali naudoti tai kaip ir spaudimo taktiką amerikiečiams, signalą, kad žiūrėkit, jūs nesate vieninteliai galio žaidėjai, mes galime žaisti ir su kitais. Ir mes galim pasakyti, išeiti į viešumą, kad Taivaną mes remiame tą žiūrkinijos poziciją Taivano klausimu. Mums, lietuviam, tai gali dabar būti, o kaip čia šokas, kaip čia dabar ukniečiai išduodant, bet jie apie save pirmiausia galvoja, ne apie kažką tai Taivaną, tai yra natūralu. Jeigu to užtenka kaip derybinės kortos vienam ir kitam žingsniui pasiekti, nu, tai aišku, ukrainiečiai tai aukos ir padarys. Ir aš nežinau, iš tikrųjų, kiek tame yra tų žaidimų. Tikėtum, kad nieko mes šiandien sužinosime, kol kažkas tai neįvyks. Nes labai vėlgi daug kas priklauso nuo prezidentų rinkimo Amerikoje, neveltas to Zelenskio ir Trumpo pokalbis, nevelto jisai net šiaip įvyko, nes jisai galėjo įvykti ir jisai galėjo tiesiog įvykti nu, po kilimu. Ir niekas apie jį galėjo nesužinoti. Bet jisai yra paviešinamas iš abiejų pusių, jisai labai palankiai vertinamas iš abiejų pusių, turint omeny visą tą antizelenskinę, antiukrainietišką isteriją Trumpo stovykloje, kuri šiaip jau rinkimų kampanijos metu vis dar isteriškai naudojama. Bet Trumpo pokalbio kontekste ne tai, kad nusiramina tą isteriją, bet bent jau atidama į šalį tarsi to nebūtų. Tarsi Trumpas galėtų su Zelenskiu kalbėtis apie tai, ką jis ir kalbėjo. Aš padarysiu tai, ko visi iš esmės nori. Ko visi nori? Visi nori taikos. Mažu mažiausiai paliaubų. Sąlygos, tai čia jum įdomios. Jum ukrainiečiai įdomios sąlygos, jūs tenai dėl tų sąlygų kapokitės dirėktis. Aš vat, pabūsiu tas power brokeris. Bet, sako, žiūrėkit, dabar Kinija gali būti irgi power brokeris. Tai mes nežinom, kuo visą tai pasibaigs, bet yra akivaizdžiai duotas deadline'as šių metų pabaiga. Ar šių metų pabaigoje mes tai pamatysime? Vėlgi Zelenskis labai aiškiai indikuoja, kad visa tai labai priklauso nuo padėties fronte. Kuo viskas pasibaigs su šitais rusų pagraužinėjimais, kiek ukrainiečiai sugebės rezervo atvaryti į frontą, kiek pavyks ir stabilizuoti situaciją ir, nu, iš esmės, savo palankės derybų sąlygą susikurti su laimėjimais arba bent jau nepralaimėjimais fronte. Nes savaime teritorijų užimimas tie keli kilometrai, 40 netgi kilometrų į priekį, net ir vieno kito miesto, kurį atsikovoja anksčiau praradimas, nu, ciniškai kalba nelabai ką reiškia, turėtų meni, kad tai yra griuvėsių krūvos. Daug svarbiau yra pajėgų gebėjimas toliau tęsti kovą ir atvirkščiai pakenkimas priešų taip, kad priešas nesugebėtų tęsti kovos. Tai kuriečiai tai puikiai, rusai tai puikiai supranta, kad
vieni kitiems turėtų pridaryti kuo daugiau nuostolių, klasikinė 52-53 metų situacija Korėjai, kai viena kita pusė stengiasi pridaryti kuo daugiau, puikiai suprasdamas, kad artėja tos taikos paliaubos. Paliaubų sąlygos dėl jų deramasi ir dabar reikia padėti pasigerinti fronte, taip, kad kuo daugiau turėtum ne tik tai teritorijų, bet ir turėtum daugiau jėgos tuo metu, jeigu derybos žlunga, tu galėtum smogti prieš. Nu, šis panašaus primena Širvintos ir Giedraičiai 20 metų, kai mūsiškiai, žinodami, kad tu išmuš valanda, kai reiks sustoti, paėmė teritorijos tiek, kiek galėjo, ir kaip jau karininkai sakė, dabar vyrai paimsim tiek Lietuvos, kiek galėsim. Nu jo, iš esmės jie taip ir padarė, tiek kiek galėjo, tiek kiek buvo daugiau mažiau dar lietuviškas kraštas, o nesulinkėjęs, tiek ir pasiėmė su tomis vargonomis jėgomis, kurias turėjo. Tai čia yra tų dienų, tų laikų pamokos 20 metų pradžia, 20 metų vasara, 20 metų ruduo, rudens katastrofos, ir tai lėmė nuo rudens pradžios, ir rugsėjo, rugpjūčio mėnuo, tai Suvalkų katastrofa. Vienamoj ir paskui, kai perinam į lapkričio mėnesį, kai jau tai Širvintos Giedraičiai nutinka, prieš tai Želigovskį užėmus Vilnių, tada reikia jo atsimti teritorijos tiek, kiek gali susikurti sąlygas vienokiai ir kitokiai taikos konferencijai, kuri taip ir, kaip žinia, neįvyksta ir mes turime 48 metų faktiškai karo situaciją su Lenkija. Bet 48 metų, jo. Nu, iki 23 metų tai aktyvus karo veiksmai iš esmės vis dar vyksta. Tuo metu, aišku, kai jau tai inkorporuojama į Lenkijos sudėtį, tai Lietuvai sudėtingiau yra kariauti, jau nebegali atsigriebti tų teritorijų, nes ten dar įvyksta ten tokių, žinai, ir mažyčių tamso respublikos, mažytės apsiskelbusios lenkiškos, kur ten buvo ar Vandžiogalo, ar kur. Nu, žodžiu, buvo tų lenkiškų anklavėlių, kurie buvo greitai išblaškyti, nes jie buvo faktiškai Lietuvos teritorija arba to apsiskelbusio į Centrinės Lietuvos Respublikų. Tai šituo sudorojus, o prieš Lenkiją šokti jau nuo 23 metų iki 38 metų nebuvo galimybė, o 38 metais iš jūsų buvo absurdas kariauti, kai tuo metu jau aiškėjo, kad visai kiti priešai yra daug rimtesni ir tenai, irgi va čia tas Lietuvos irgi atvejis paminėjimas gerai, neblogas yra ta prasme, kad net ir 38 metais, kai Lietuva su Lenkija užmezga diplomatinius santykius, tai Vilniaus klausimas vis tiek paliekamas atviras. Lietuva, mes be Vilniaus nenumirsim, galbūt padeda į šalį, ne taip bokaliai. Tai, kad reiškia Lenkų šovinis, tai spekuliuoti, kad Lietuva būtent tokiu būdu jau atsisakė amžiams Vilniaus, kas nėra tiesa. Kas nėra tiesa, kadangi buvo išlygų šituose santykių užmezgime, tiesiog šitą atstumę klausimą į šalį atidėjo, vien tam, kad galėtų kalbėtis apie kitus dalykus, aišku, apie jokias sąjungas negalėjo būti nei kalbos, bet vis dėlto raštikis vyksta į Varšuvą ir kiti aukšti karininkai, diplomatas važiuoja į tą pačią Varšuvą, tarpusavyje kalbasi, lyg būtų, na, jei ne draugai, tai bent jau kolegos, lyg Vilniaus klausimo nebūtų buvę. Tai lygiai tas pats ir su Ukraina gali būti, arba panašiai nebūtų, lygiai tas pats, kai tu nesusitaikai su teritorijų praradimu, tu sakai, Krymas yra Ukraina, taip, Krymas yra Ukraina, jūs tuo nesutinkat, ne, Krymas yra Rusijos federacijos dalis, bet tu gali kažkas tai klausimus spręsti. Su tokia valstybė kaip Rusija, aišku, tu negali tokių dalykų spręsti, nes Čečenijos variantas. Mhm. Rusijos atvejs nėra tai, ką tu galėtum sukurti, toks, kad tu galėtum sukurti Korėjos paliaubų situaciją, nes Rusija yra nepatikima. Korėja irgi Šiaurės Korėja, žinoma, buvo nepatikima, bet neturėjo jokių jėgų toliau kariauti. Nes, nu, Stalinas numiro, o vienintelė Šiaurės Korėjos tuometinė sąjungininkė buvo Kinija. Tai tau buvo, kaip jungtinėms tautoms ir Amerikai, kurie visiškai nebeįdomus buvo ir neberūpėjo ir buvo labai nepopuliaru tuo metu aukščiausios sluoksnėse toliau tęsti karą, kuris paskui tapo pamirštų karu, iki jo buvo Vietnamas kaip pranoko, tai kam toliau tau tęsti karą, jeigu tu vis tiek negali veikti Kinijos ir Šiaurės Korėjos, sukurta pato situacija ir galimybė pasiekti tai, kad tu ją ir pasiemi. Politiniai sprendimai. Bet ir karinė situacija diktuoja. Šiuo atveju dar sudėtingiau, kadangi vėlgi Rusija nėra Kinija, nėra Šiaurės Korėja ir jie ne tik tai negalima pasitikėti, bet ir negalima tikėtis, kad tau apskritai iš tos paliaubos kažko tai naudingai baigsis tau pačia, kad tu iš to kažką tai laimėsi, išskyrus tai, kad nutrauksi aktyvų šaudimą, bet tai gali viskas baigtis tais pačiais Minsko sutarimais, kaip toliau tęsiasi karas.
Faktinis. Tai va, tai mes šito nežinoma, tai klausimas kyla toliau, ką daryti. Sirskis, Ukrainos kariuomenės vadas, kuris kalba apie pergalę pastaruosius 6 mėnesius šiaip jau, nes jis atėjo šitas pareigas su tikslu, kad nu, būtų kažkokia tai strategija aiškia. Per pastaruosius 1.5 metų aiškios jokios strategijos Ukrainos pajėgose nėra, bent jau nesimato. Nes vyksta tai, kas vyko metų pradžioje, taip jiem reikėjo ukrainiečiam atsilaikyti labiau, o dabar... Šiandien iš gero gyvenimo, šiandien negali kaltintis. Tai žinoma, kad ne iš gero gyvenimo, bet vėlgi, jeigu tu nu, ateini tokias pareigas, tu turi turėti kažkokią tai ambiciją ir kai tu sakai, kad mes laimėsime, tai žiūrėkit, nu, kažkokie kipiaisai yra, kad nusistatai, tai kur tas pergalės receptas. Gerai, tai yra slapta, bet kur tai yra kažkokia tai pažanga. Kol kas jokios pažangos nėra, išskyrus tai, kad jie gali pasigirti smūgiais Rusijos gilumoje, efektyviais smūgiais Rusijos gilumoje, arba okupuotose teritorijose, pavyzdžiui, Kryme, arba Rusijos laivyno su dubasinimu Kryme. Okay, tai yra nemaži pasiekimai, bet esmės fronte tai nekeičia. Jeigu tu kalbė apie pergalę, apie Krymo atsiėmimą, tai tu tada turi turėti iš esmės strategiją. Čia yra vienas iš tų derybinių ukrainiečių va, tokių suktyvių gali būti. Kai ir Zelenskis kalbasi su Trumpu, ir kai Kuleba važiuoja į Kiniją, ir kai kalbasi apie karo užbaigimą nebūtinai karinėmis, o diplomatinėmis priemonėmis iki metų pabaigos. Visa tai vis dar gali būti lygiai taip pat tos pačios strategijos dalis. Aišku, liko labai nedaug mėnesių iki prezidento rinkimų. Nu, tarkim, tokį atskaitos tašką dedama, nebūtinai prie jo būtinai ryšimės, bet tai iš esmės liko 3-4 mėnesiai. Ir ar tu per tuos 3-4 mėnesius gali kažką tai nuveikti stebuklingo, vaidindamas derybas, vaidindamas apsimesdamas, kad tu čia dabar jau sieksi taikos ir paliaubų ir tu esi silpnas, tai pagal visą karo logiką, kai tu atrodai silpniausias, tu gali būti stipriausias ir netikėtai suduoti smūgį prieš. Tokia būtų teorija, jinai, galima sakyti, arba net laiko kritikos, arba jinai yra labai trapi dėl tų kelių priežasčių. Pirmiausiai, norint pasiekti paliaubas geriausiamis sąlygomis, tu turi sukurti fronte situaciją, kuri tau būtų palanki. Ar tu gali tai pasiekti? Ar tu turi priemonių pirmiausiai? Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.